Greikis? Koks čia dar greikis? Kokia baisa pabaisa, uodegą į savo gaudo. Aritistas iš sudegusio teatro. Aš Pipiras, tai mokausi žmonių kalbos, paklausykit. Kita kad geriau išeidavo, dar pabandysiu. Dar kartą. Šį kart nelabai, bet aš išmoksiu, kalbėsiu kaip žmogus ir tada aš būsiu artistu, o ne koks ten uodegos medžiotojas geretis.